Katalikų šventikas man kartą pasakė, yra dalykai anapus fizinių. Tu nori padaryti pasaulį geresnį, tačiau yra dvasiniai aspektai. Ir aš paklausiau, ką turi omenyje dvasiniai? Tu turi omenyje nerakini durų, priemi visus į savo namus, maitini alkanus. Oi, ne. Taigi žodis dvasingas turi apibrėžti, ką turi omenyje. Tikrai dvasingas asmuo skleidžia mokymus religijos arba idėjas, kaip rūpintis kitais. Jėzus niekada nieko neparašė, jis kalbėjo su žmonėmis. Ir žmonės sakydavo, aš manau, jis turėjo omenyje tai, ne, jis turėjo omenyje kitką. Ir tada Dievas, sakykime Dievas, senukas sėdintis ant debesies, kuris žino viską. Jis visagalis. Jūs neturite jam nieko sakyti. Jis sukūrė kiekvieną vabalą, kiekvieną medį, kiekvieną galaktiką. Ir tada Jėzus išdryso jam įsakinėti. Štai, kuris įžeidė jį. Prieš tai, kol jie nukryžiavo Kristų, jis pažiūrėjo į dangų ir pasakė, Tėve, atleisk jiem už tai, kad jie nežino, ką daro. Dievas atsakytų, o, aš apie tai net nepagalvojau. Kaip jūs galite melstis Dievui, kaip jūs galite kalbėti su Jo? Jūs negalėtumėt susikalbėti su Einšteinu tais laikais, bet jie visada bendrauja su Dievu. Jie mano, kad turi ego problemų, kad jie yra specialiai atrinkti. Žydai, Dievo išrinkti žmonės, vokiečiai, pagrindinė rasė. Visi tie egocentriški žmogeliai mano, kad jie yra atsiųsti čia, kad vestų pasaulį geresnė kryptimi. Taigi dauguma žmonių nežino, kaip atsirado žemė, nežino, kaip atsirado gyvybė, taigi jie sukūrė Dievą, kuris sutvėrė vyrą ir moterį, tada jis išspyrė juos iš to nuostabaus sodo. Kaip jis tai padarė? Gyvatės vaikščiodavo stačiomis ir gyvatė pasakė, suvalgyk pažinimo vaisių. Kas sukūrė gyvatę? Dievas, bet jis tave myli. Sukūrė gyvatę ir tada jį pasakė, išduok savo geriausią draugą su jo žmona. Tokia buvo vilionė. Taigi gyvatė buvo tokia bloga ir Dievas įtūžo ant to, ką pats sukūrė. Ir pasakė, nuo dabar tu šliaužiasi ant pilvo. Jie turi dar vieną dalyką apie arklius. Priežastis, dėl kurios arkliai miega stovėdami, nes kažkoks šventas žmogus paprašė arklio, kad jis perneštų jį per upę ir arklys atsakė, ne, nuo šiol tu miegosi stovėdamas. Taigi turime tokias kvailystės. Galilėjas rado kriauklę ant kalno viršūnės. Jis jas nunešė į bažnyčią ir pasakė, gal kažkada kalnas buvo po vandeniu ir buvo išstumtas į viršų. Ir kunigas pasakė, ne, velnas padėjo juos, kad tave suklaidintų. Taigi visi, kurie tikite į Dievą, turite pagalvoti, kad Dievo žmonės sukuria panašų į save. Vyrukas supykęs sukuria potvinius ligas, tai nėra Dievas. Ir jeigu jūs neseksite Biblijos, Dievo mokymų arba savos religijos, degsit amžinai. Jis skamba labiau psichopato, o ne Dievo. Kartą aš paklausiu Einšteino, ar tu tiki Dievą, jis atsakė į kurį. Jis žinojo, žydų Dievas sakė, jei žmogus išdurs tavo sūnaus akį, tu išdurk jo sūnaus akį, akis už akį, dantis už dantį. Krikščionių Dievas sakė, kai kas nors atrenks į žandą, atsuk ir kitą žandą. Visi tie dievai yra kvailiai, kuriuos sukūrė žmogus, jie labiau panašus į juos pačius. Supykė sukelia potvinius, ligas. Ir jei jūs sakytumėt, kodėl maras išmarino pusę žemės populiacijos, bažnyčia atsakytų, mes privalom kentėti už savo tėvų nuodėmes. Mokslas yra, kai maras pradeda naikinti žmonės, ir jie sako, mes nežinome, kodėl tai vyksta. Ir tai labai gerai, aš nežinau. Taigi jie randa užkratą žiurkėse, kurios užkrečia žmonės maru, ir jie pradeda naikinti žiurkių populiaciją ir sunaikina marą. Aš nesakau, kad mokslas yra tobulas, tačiau jis yra arčiau mūsų problemų, negu bet kuri kita sistema. Taigi, kai žmogus kuria įstatymus, tai reiškia, kad jis neišsprendžia problemos. Visi žmogaus sukurti įstatymai yra BS, bad science. Visi žmogaus sukurti įstatymai nesprendžia problemų, jie sukuria įstatymų. Ko iš tikrųjų reikia? Yra rašoma, vairuokite atsargiai, greitkelis slidus, kai šlapia. Taigi dėgiame stabdžius greitkelyje ir jis nebėra slidus, kai šlapia ir metam lauktą ženklą. Jie taip pat sako, vairuokite atsargiai mokinių perėją. Mes suprojektavome greitkelį, kuris atrodo kaip viena kolona, sujungta su kita kolona.
Ir kai vaikas paspaudžia mygtuką, greitkelis pasikelia štai taip. Taigi jokia mašina negali pervažiuoti vaiko. Suprantate, štai ko iš tikrųjų reikia. Niekam nereikia jokio ženklo, tie kvaili politikai nėra technikai. Žmonės iš tikrųjų nežino, ką daryti, taigi jie iškelia ženklus negalima vokti, nevok, nemelok. Tai nekeičia žmonių. Galite nuėję į kalėjimą pamatyti vyrus aplink aklą nešiojančius kryželius. Aš prisimenu antro pasaulinio karo metais, kai bažnyčios vyskupas laimino karo tankus ir kareivius. Beje, jis buvo katalikas. O kitoj šaly kitas kunigas laimino kitus karo tankus ten, tie patys vyskupai, ta pati religija. Religingi žmonės ypatingai kvaili. Jei atsiversumėt Bibliją, pamatytumėt, kad Nojaus arka turėjo būti bent jau kilometro ilgio, kad sutalpint po du kiekvienos rūšies gyvūnus. Baltąją mešką, žirafą, žinot. Ir laivas turėjo būti pilnutėlį šūdų, kas juos išvalė? Taigi istorijos Biblijoje nėra blogos, jos fantastiškai elementarios. Kvailos istorijos apie atsistojusį Mozę ir perskirusi raudonoje jūrą. Dievas galėjo perkelti žmonės į kitą krantų pusę, neperskirdamas jūros, o vien sprakteldamas pirštais. Ir jie sako, Dievas taip mylėjo pasaulį, kad atidavė savo vienatinį sūnų, kad kiti turėtų amžiną gyvenimą. Bet jei jūs panalizuosite tai, liudininkai remiantis Bibliją sako, kad po to, kai Jėzus buvo nužudytas, jis prisikėlė ir iškeliavo atgal į rojų, bet kur po velnių aukojimas. Suprantat, paskaitykite Bibliją, tai tokia krūva nesąmonė. Parašyta labai neišprususio žmogaus, mokslas netikrina visų dalykų. Jie sako, mes norime sužinoti, kaip viskas prasidėjo. Iš kur atsirado žodis pradžia? Iš Biblijos. Sako, buvo didysis sprogimas. O kas buvo diena prieš didysį sprogimą? Iš kur Dievas atsirado? Kas jį padarė? Kas jam suteikė darbą? Niekas neklausė šitų klausimų. Kodėl jie tiki į Dievą? Todėl, nes jiems niekas pakankamai nepasakojo, kaip veikia gamta. Jūs galite paimti plieninį kamuolį ir įkaitinti jį kelis milijonus laipsnių. Ir jis išgaruos. Bet jis nesustoja egzistavęs, jis toliau egzistuoja kaip spinduliuojanti energija arba išgarinta. Taigi mokslo knygos sako, materija negali būti sukurta ar sunaikinta. O tai reiškia, kad ji niekada neprasidėjo. Net kai aš mirsiu, jei mane palaidosit vieną pėdą po žemę, visi augalai auks aukštesni virš manęs, visi kirminėliai bus stambesni. Tai kas nutiks su fresku? Jis taps dalis kažko kito. Taigi dalykai, kuriuos tu suvalgai, yra tai, kas tu esi. Tavo ląstelės, jei suvalgai viščiuko, kiaulės mėsą, pavirsa į žmogaus ląsteles. Taigi jūs esate padaryti iš to, ką suvalgėte, augalai, iš tokių dalykų. Jie visada buvo čia, ir kai mirsit, dujos išeis į paviršių, audiniai bus suvalgyti kirminėlių. Man tai nepatinka. Aišku, norėčiau išskristi kraštą, kur viskas bus gerai. Ir turėčiau baltus sparniukus. Visų angelų nupieštų bažnyčios sparnai yra per maži. Jie turėtų būti mažiausiai kūno ilgio. Bet jei angelai galėtų skraidyti be sparnų, štai kur būtų stebuklas.